čia reikia gauti dokumentus dėl skyrybų žmonos. Informaciją apie žmonos draudimo liudimo, turiu teismo nutartį. Vilniaus miesto apylinkės teismo nutartis tam tikra, ar ne, kad išsakyti visas ten antros pusės, kokios yra sutartis, visa kita. Žiūrėk, dabar tiesiog tokį dalyką, tai turbūt ar man darytis kopiją, ar čia turbūt klientas man ją duos, pateikiu viską turbūt jums ir jūs jam atsakote viską, ką reikia, ar ne? Kažkokių raštiškų prašymų dėl klientų reikia, ar tai tiesiog užtenka, kas ten bus surašyta viską nutartyje? Užtenka, ar ne? Aš pasakau ir vėliau sutartyje pasakau. Gal aš kaip pasimka. Tai yra rezervuotas. Šitą tai čia yra kaip ir jūsų originalas. Aš įdėsiu gal įmautę, kad nebeliodinti tų lapų. Thank you.
dabar kaip buvo atsiimti, kada? O, jūs atsiimsite, o teismo, kam priklauso tie ir dar? Čia buvo įstatymus, privalo teismo ateiti. Jo, žinot, tai mes matęs pasiminau jo, tai ten atsiūrėjus. Pats jau negaliu žinoti, nes tai kur asmens informacija. Žinoti, tik per teismą. Ne, atsakysim šitą klausimą. Nu, bet aš pradėjau, nes tas man klausimas, nes iš manęs norėjo bankė paimti. Manau, vėl ten su notarais ar tūkstu kažko, jums gal kažkas kas gali. Ne, tai notaras, tai čia tai ne prie ko čia notaras. Ne, jis kiek gal prieis prie ne, čia aš tai minėjau finansų įstaigų, aš pinigų, kreikia iš pažymą, bet dabar man klausimas kyla, aš jūs galėjau gauti iš jų pažymą. Aš atsisakiau mokėti, bet. Bet man dabar klausimas, gal jūs ir teisus, nes šiaip tai kitos mes su manim jau kaip ir nieko bendro neturinčio. Tai piniginiai tai reikalai, tai ne man turėti juos. Nu, tikrai taip. Nu. Žinau, kad pas mus yra stengiamas laikytis, kiek galima preciziškai Lietuvos banko visų reikalavimų rodymų. Supratau, tai labai ačiū. Gerai, gerai.